Lokai, 14 taškų, sveikinu su pergale, kaip jauteisi aikštelėj? Antroji pusė jaučiausi žymiai geriau, manau ir komanda pati, kaip rodo rezultatas, pirma pusė labai buvo slogi ir pridaryta labai daug klaidų, tiek iš mano pusės, tiek iš komandos, tiek gynyboje, tiek puolime. Tai manau, pirmoji pusė nei komanda, nei man pati nebuvo gera, tai pataisėm viską antroji pusė ir rezultatas mūsų pusėj. Kas sunkiausia buvo pirmoji rungtynių pusė? Buvo viskas sunku, tiek kalbėti gynyboje, tiek išsiaiškinti, ką Prienai paruošė prieš mus. Buvo viskas sunku, kaip ir matėsi, kad tikrai pirmas kėlinys buvo tragiškas ir tikrai labai daug kur reikia dirbti ir pasiruošti sekančią varžybą šeštadienį. Ir ko galima tikėti sekančiose rungtynėse prieš Pasvalio Pieno Žvaigždes? Mes visada tikimės pergalės, bet aišku, turim kovoti, turim ištaisyti daug klaidų ir manau, turim tikrai turėti daugiau energijos ir būti geriau pasiruošę nuo pat pirmos minutės.